Labas rytas, 8:25. Išleidau balandžius trečiai treniruotėj. Pavyzdžiui, čia a, 20 km su trupučiu. Tiesią liniją būtų už upninkėlių. Truputį pakeičiau kryptį, nes nėra kaip man nepatogu važinėti. Ta pačia kryptim reikia daryti daug papildomų kilometrų. Na va, paukščiai susijungia į vieną grupę. Ir rytų kryptimi ten, kur reikia, skrenda. Šiandien gegužės pirma. Jei girdit gegutę kukuoja, tai ir gegutės diena. Saulė spigina. Taip, paukščiai paskrydė ten truputį į vieną, į kitą šoną blaškasi. Vėjo praktiškai nėra. Na ir jau tolsta. Kągi. Laukite tęsinio, važiuoju namo. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Ypač domina tie vėlyvi. Netreniruoti pernai pernykščiai paukščiai. A, tai šiandieną startavo 109 balandžiai. Palinkėkim sėkmės. Iki. Taip, grįžau 9:01. A, 3 paukščiai jau parskrydę. O kitų dar nėra. Laukiam. Štai dar du. Septynioliktų metų patinukas ir antrų metų patelė. Įdomu. 9:11. Kur kiti? Labai gražus oras. Tai obelis žydi.
matom, praktiškai vėjo nėra. Dar vienas. Septynioliktų metų patelė. Veteranai renkasi po vieną, įdomų. Žaliais žiedais 18 metų veteranai. Apsirikau štai dar du. Kažkaip tai iš šono. Šiaurės vakarų. Turėtų labiau iš vakarų. Taip pat 18 metų ir 21 metų patinukas. Einam, einam, einam. Įdomu, kad jis įsklaidė. Na, manau, čia tas krypties pakeitimas juos išblaškė. O dabar jau turim 9:17, o kelio viso 20 km tiesią liniją su trupučiu. Na, kurgi grupė pagrindinė. Laukiam. Štai pirinukas, pernykštis. Ir patelė, taip pat pernykštė, šaunuoliai. O, vienas leidžiasi iš aukštai gan. Štai grupelė. Jau smagiau. Šitie nuo pietų pusės daugiau. Jo, įsiblaškė. Einam, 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 einam. Einam, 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 namo, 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 namo. Maitina jauniklius, didelė grupė balandžių. Štai vienas iš už nugaros praskrydęs leidžiasi.
Авангарду. Šitie iš geros krypties. Dvidešimtų metų patelė. Ir kita dvidešimtų metų patelė. Einam, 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 einam. Dar du leidžiasi. Dar vienas iš visų pusių. Dvidešimtų du ir aštuonioliktų patelė. Dar vienas praskrydęs. Iš šiaurės rytų grįžo. Pažiūrėsim, čia pernykštis jauniklis. Metinukas. Visi sužymėti brikom žiedais dar pas mane paukščiai. Štai iš geros krypties leidžiasi iš aukštai. Dvidešimtų metų. Nu. 9:25, valandą laiko. O tai yra daug. Trys pasirodė. Visi su brikonais, varžybiniai paukščiai. Tai ta mėlyna raiba patelė yra augido. Dvidešimt antrų metų paukštis. Tai dar vienas grįžo paukštis.
19 metų. Kągi, treniruotė įdomi. Paukščiai įsiblaškę. Grįžta būreliais po vieną, po kelis. Laukia ruošos darbai. Lauksim kitų paukščių. Aš einu ruoštis. Na, toliau matysim. Gediminas Bogaslaviškis. Trečia treniruotė. Visiems gerų emocijų. Dėkui, kad žiūrite. Ir iki kitų susitikimų. Galbūt dar pratęsiu. Iki.